Well, I think all of life can be your teacher. Everything that happens in your life can teach you something that you need to learn. Even bad things you can learn from. Everybody you meet can be a teacher. Even people you don't like, you can learn from them about how to behave or not to behave. So all of life is like a school, an outdoor school, a school of experience. Everything in life can be a teacher. When I think of my own life, when I think of people who have played the role of teacher for me, I think of my favorite professor at university. He was a professor of history. He was a great narrative writer. He would write biography. He would write about the lives of people in a certain period of time. And he would insist that his students understood the human condition. It wasn't enough just to study economics or politics or dead presidents or dead kings. You had to get into psychology, you had to get into literature, you had to get into art. You had to understand, he would say, quoting the old King James Bible from England, he would say, you have to understand the ditch where a person is digged. You have to understand the roots, where they come from. Manning Clark was his name. He was a great teacher for me, and he turned up in my dreams after he died and played the role of teacher in a more interesting way after he died. So he has continued to be a teacher to me from the other side of this world. In my dreams of him, he's doing advanced research in a very interesting institution that is not in this world, and I've drawn direct inspiration from him for my books. I myself am, of course, a teacher. It's what I do. Okay, and about translation. Oh, I'm sorry, what a translation! I forgot about that! Viskas gyvenime gali būti mokytojas. Kiekvienas įvykis, kiekvienas dalykas, viskas, kiekvienas žmogus sutiktas, viskas absoliučiai mus mokina ir kiekvieną galima pavadinti mokytoju. Bet jeigu tai, ką aš galėčiau įvardinti kaip savo mokytoją, tai yra, žinoma, vienas iš mano universiteto dėstytojų, kuris mokė istoriją ir jisai iš mūsų prašė, reikalavo, kad mes žinotumėm ne pačius faktus, ne tiek pačius faktus istorinius, kiek pačią aplinką, tos aplinkos psichologiją, tos aplinkos sociumą, tos aplinkos santykius, tos aplinkos ekonomiką. Tai yra, kur viso šito dalyko šaknis ir kas tuo metu vyko. Ir tas mokytojas, jisai nors yra miręs dar ir dabar, mane moko per sapnus, jisai kažkur tai kažką tai dėsto kažkokiam universitete kitoje pusėje ir pasirodydamas sapnuose mokina mane toliau. I think that every night in our dreams, guides and teachers appear to us. Any dream can contain guidance for our life, but sometimes in dreams we notice that individuals appear who become teachers in a very important sense. All of my life I've been inspired by teachers who have not lived in this world, but become available to me in dreams. Some of them are famous people. William Butler Yeats, the Irish poet, Carl Jung, the psychologist. These people have appeared to me in dreams as they've appeared to many other people. And I don't waste any time saying, is this the individual spirit of Jung or the individual spirit of Yeats? I just notice what is coming to me from these figures in my dreams and I work with them. Jisai sako, kad sapnose labai svarbu tas visas mokymas, kas kuris vyksta sapnose ir labai daug ką galima išmokti sapnose ir tiesiog tas ateina tos mokytojai dvasios kalba, kuri negali tiesiog tą kartą įvardinti, kuri ir kas tai yra, bet tai yra Karlas Jungas, yra kiti žymus žmonės, kurie gyveno kažkada, Jeitsas, kurie faktiškai tai net ne visada gali atskirti, kurie ir iš tų dvasių, iš tų mokytojų mokina, bet visada iš sapnuose galima gauti labai vertingas pamokas. I want to say this about the teachers of dreams, the people who inspire us to understand what dreams are. The very best teachers about dreams in this world are very young children. Ir jeigu kalbam apie sapnavimą ir mokymasi dar sapnavimą, tai iš ko galima išmokti šito? Tai patys geriausi mokytojai, kas gali sapnavimą mokyti, yra maži vaikai. I have three daughters. Jis turi tris dukras. And I did this with them from the time they first started telling me dreams or stories. Ir jis pradėjo tai daryti nuo tada, kada tos mergaitės, būdamos vaikais, pradėjo pasakoti savo sapnų istorijas. I encouraged them to make drawings, to make pictures from their dreams and stories. Kol jis buvo labai mažas, jis ragino jas piešti savo sapnus ir savo istorijas. When they could write a bit, I encouraged them to write the titles of the dreams or the pictures or to write a little bit from the story that they'd been dreaming.
Ir kada jas išmoko rašyti, jis skatindavo jas pavadinti, užrašyti pavadinimus tų istorijų, įvardinti savo paveikslus, užrašyti pavadinimus ir po to po truputį aprašyti vis daugiau savo istorijas. And we turned these pictures and these early writings into books. They began writing their own books, their journals of their dreams and pictures and stories. Ir jos pradėjo tas visus piešinius ir istorijas susegė į knygas, ir taip jos pradėjo rašyti savo asmeninių sapnų ir knygas. And I'll tell you a couple of these stories in a moment, because they're very rich and they're a wonderful education about what dreaming can be coming from very young children. Ir dabar jis papasakos keletą tų istorijų, kada jos yra labai pamokančios ir parodo, kaip gali būti sapnai ir mažų vaikų sapnai tapti mokytojais. So there I was with my daughters, helping them to write their dreams in journals and do the pictures. This went very well, but when they reached the age of 9 years old, each of them did something very sudden and very decisive. Jisai buvo visą laiką būdavo su savo dukrom, ragindamas jas piešti, rašyti savo istorijas. Ir kada jos pasiekė, labai gerai visą šitai darė, bet kažkas tai staiga kiekvienai įvyko tada, kada jos buvo 9 metų amžius. When they reached the age of 9, each of them closed the journal and said, "That's it, Daddy, you cannot read it anymore because it's my secret book." Kada jom sukako po 9, jos staiga užvertė savo tas sąsiuvinius knygas ir pasakė, kad pakaks, tėveli, užteks. Tai yra mano slaptasis sąsiuvinys, tai tu nebegali daugiau į jį žiūrėti. And that's evidence that this was going deep, because dreams are powerful. There are dreams we do want to keep secret, as well as dreams we want to share in the right way. Ir tai yra labai galinga, kadangi yra daug sapnų, kuriuos mes norime laikyti slaptai, tik tai savo, tačiau yra ir tokių, kuriuos galima, kuriais norime pasidalinti su kitais. I want to tell you two stories about dreams my youngest daughter shared when she was 4 years old, that are a great teaching about dreams, which many, many adults need to hear. Ir tai yra, noriu papasakot porą istorijų iš savo dukters sapnų, kada papasakotų tada, kada jai buvo 4, ir tai yra labai pamokančios istorijos, iš kurių gali nepaprastai daug savo pasiimti suaugusieji. When she was 4 years old, this daughter came to find me at 3 o'clock in the morning. Kai buvo 4 metų, mano dukra 3 valandą ryto atėjo mane pažadino. I'm a writer, I keep strange hours, I was not upset that she comes to find me at 3 o'clock in the morning. Kadangi esu rašytojas, mano valandos yra labai įvairuoja, ir dėl to aš visai nenusiminiau, kada 3 valandą jinai atėjo mane susirado. She says, Daddy, I'm having a terrible dream. Jis pasakė, tėveli, aš sapnuoju baisų sapną. She doesn't seem terribly upset, though. Jinai tuo metu visai neatrodė, jis tai neatrodė nusiminusi. So I sit her down next to me, and I put my arm around her, because with children's dreams, if they're scary, we are the first allies. We have to hold them and protect them. Jisai visų pirma apsikabino ją, kadangi kada kalbame apie mažus vaikus, jie visą laiką, ypatingai jeigu sapnuoja baisius sapnus, jiems reikia sąjungininko, jiems reikia kažko tai, kas juos galėtų apginti ir So I say, sweetie, it's okay, tell me the dream. Ir pasakė, meluoji, viskas tvarkoj, papasakok man savo sapną. And she says, there are these two horrible monsters that are chasing me. Ir jinai pasakė, tai yra du baisus, pabaisos didžiulės, kurios mane vejasi. So I say, so what happens? Ir jis paklausė, o kas vyksta? She says, oh, I put on a dragon costume and I chased them back. Ir kada paklausė, kas nutiko, ji atsakė, ai, aš apsivilkau drakono kostiumą ir jas nuvijau ir jos nubėgo. Well, that's a whole lesson in how to deal with fears in our dreams from a 4-year-old child. Ir tai yra pamoka, kurią 4 metų mergaitė pamokino išmokė, kaip elgtis su baisiais dalykais sapnuose. Let's stop running away from our dreams and turn around and do what is required inside the dream space. Ir kada yra baisu, sustokime, atsigrėžkime į tai, kas mus gąsdina, ir padarykime tai tol, kol sapnuojame. And sometime after this incident, she told me there was a follow-up. Ir po kažkurio tai laiko, jinai papasakojo, kad yra ir tęsinys. She said, Daddy, you remember those horrible monsters from my dream?
Ji paklausė, tėvelė, ar tu prisimeni tuos baisius pabaisas iš mano sapno? Yes, of course. Jis atsakė, taip, žinau. You want to know what happened to them? Ar nori sužinoti, kas jiem nutiko? After I chased them back, they turned into beautiful rainbow-colored birds who now live in my pillowcase and they help me when I need help during the night. Ji pasakė, kad kada aš juos nusivijau, jie virto gražiais vaivorykštiniais paukščiais ir jie dabar gyvena ten, kur aš laikau pagalbės. Here's another story from a four-year-old, also again from my youngest daughter, which tells us about how dreaming can be the key to whole realms of adventure, magic kingdoms. We don't even have to pay for a ticket, we can just go there. Ir tai yra kita istorija, kuriai taip pat iš dukros, kuriai buvo 4 metų, kokiu būdu galima magiškai papulti į karalystę ir patirti įvairius nuotykius ir nereikia visai už tai mokėti biletų. The same daughter, the same age, 4 years old. Ta pati dukra, tas pats amžius, 4 metų. Said to me, Daddy, you know there's a magic world I go to sometimes? Pasakė, sako, ar tėvelė, ar tu žinai, kad yra magiškas pasaulis, kuriame laiks nuo laiko aš lankausi? Called Teddy Bear Land. Ir ta šalis vadinasi meškiukų, pliušinių meškiukų šalis. Oh yes, I've heard something about that. O taip, aš apie tai kažką žinau, atsakė jis. Do you want to know how I go there? Bet ar tu nori paklausti manęs, kaip aš ten patenku? Oh, sure. Žinoma, kad taip. She says, sometimes I go through the tree gate. Tree gate? Kartais aš patenku, jis pasakė, per medžių vartus. Sometimes I go through the gate of the sun. Kartais aš patenku ten, per saulės vartus. Sometimes I go through the gate of the moon. Kartais aš einu ten per mėnulio vartus. Sometimes I take the bridge of the rainbow. O kartais aš keliauju ten, vaivorykštės tiltu. And sometimes I just punch a hole in the world. O kartais aš tiesiog prasiplušu savo skylę sienoje į kitą pasaulį. Imagine this from the mind of a 4-year-old child. Sometimes I make a hole in the world in order to travel to another world. Ar galite įsivaizduoti vaikiško proto galę, kuri pasako, aš prasimušu skylę pasaulyje, kad nukeliaučiau į kitą pasaulį? That's not because I am her father. Ir tai nėra dėl to, kad jisai yra jos tėtis. That's because of the natural magic, the natural shamanism, the natural imagination of the young child. Bet tai yra dėl to, kad kiekvienas mažas vaikas turi natūralią vaizduotę, natūralią galę ir natūralią, nu, tiesiog sugebėjimą kurti. So the most important thing we need to understand in our families, our communities and our schools about talking about dreams with children is this. Ir dėl to kiekvienoje bendruomenėje, šeimoje ir mokykloje reikia prisiminti ir išmokti su vaikais šitaip kalbėtis apie sapnus. We need to listen. Pirmiausia, mes turime išmokti įsiklausyti. That is the first thing. We need to listen to the dreams of our children and make space and listen with our whole attention, not be talking on the cell phone or doing something else, but give us our full attention, give them our full attention as they tell us their dreams and stories. Ir labai svarbu, kada jie pasakoja savo sapnus ir istorijas, skirti jiems visą savo dėmesį. Neužsiimti kažkokiais tai darbais, ar nesiklausyti pusę ausies, bet visiškai dėmesingai skirti visą dėmesį. The second thing we need to think about when we've agreed to listen to dreams from young children is we need to give them help immediately. There's something scary in the night that they need to deal with. Sometimes, if it's sort of formless, the best thing we can do is help them to just move that energy, go outside, spit it out, make a sketch very quickly of what they didn't like and rip it up, just do something to move the energy along. Kitas dalykas, be to, kad reikia labai įsiklausyti į tai, ką sako vaikai, yra tai, kad jeigu jie tik susapnuoja kažką tai baisaus, reikia kiek galima greičiau suteikti jiems pagalbą. Jeigu jie sapnuoja kažką visiškai be formą, tai paprašyti, kad jie nupieštų visą tai kažkokį tai nedidelį piešinuką ir kad suardyti tą baisę energiją, tiesiog supriešyti tą piešinį ir išmesti. And of course we want to remember if there's something in the night that frightens the child and we are an adult or a halfway sane and responsible person, we can be the ally and protector they need and we should try to play that role.
Ir jeigu kažkas tai baisaus vyksta vaikų sapnuose, visų pirma, mes turime prisiminti, kad mes esam tie sargybiniai ir gynėjai, pas kuriuos jie ateina išgąsdinti, ir dėl to mes turim prisiminti šitą vaidmenį ir juos saugoti, apsaugoti ir nuraminti. We can hold them, we can comfort them, we can calm them. Mes galime juos apkabinti, mes galime juos nuraminti, mes galime juos paguosti. What we must never do is say it's only a dream. We must never say to children who've been frightened in the night, don't worry, it's only a dream. That is so stupid. Tačiau niekada negalima sakyti vaikui, kuris išgąsdintas naktį sapnu, kad tai yra tik tai sapnas. Nusiramink, tai tik sapnas. Tai yra kvaila taip sakyti. Children know that dreams are real. Vaikai žino, kad sapnai yra tikri. And they want help from adults in understanding the dream and finding out what to do about it. Ir kada jie pasakoja suaugusiesiems savo sapnus, jie pasakoja dėl to, kad jiem reikalinga parama ir jie nori suprasti juos. The dream could show something from the future that requires action, because we see the future in dreams, and children often do it with some accuracy. So if there's something unpleasant in the future that the child has seen in a dream, we need to listen and help figure out what we can do to avoid something that we do not want to have happen in the future. Kartais vaikai sapnuoja ateitį, visi mes sapnuojame ateitį. Ir kartais, jeigu kažkas baisaus sapnuoja, kad nutinka ateityje, mes turime įsiklausyti, išnagrinėti visą tai ir kažką tai padaryti, kad to baisaus įvykio ateityje išvengti. The children of dreams may reflect emotional trouble in the family, problems in the family, disturbances in the atmosphere, and if we listen to those, maybe they can help the adults to wake up to the situation and calm it and get it on a better basis. Vaikai sapnuose labai reaguoja į tai, kas vyksta šeimoje, ir jeigu yra kažkoks tai nerimas, nesutarimai šeimoje, kažkas tai jau ore vyksta, jie labai greitai reaguoja į tai sapnais, ir gerai įsiklausius galima pastebėti tai, kas negero vyksta šeimoje, ir skirti dėmesio tai pataisyti. When a child is scared by things in the night, I will sometimes suggest, okay, choose your favorite stuffed toy, your toy animal, to be your guardian of the night. The little lion, or the shark, or the black dog, or something else. Let this be your guardian of the night, and it's amazing how a toy that is appointed a guardian can become psychically or psychologically a true ally for the night. Ir kartais, jeigu vaikai naktimis būna išgąsdinti, jis siūlo, kad kažkokį tai žaislą, galbūt tai yra kažkoks ryklys, meškiukas, šuo, dar kažkas, tai kad tas žaislas nakties metu būtų vaiko sargybiniu ir jį apgintų, jeigu vyksta kas baisus. Tai yra nuostabu, kaip tie žaislai sugeba veikti kaip sargybiniai. And a third thing we want to help children to do with their dreams is to express them creatively and use them as a source of creativity. Write from them, draw from them, craft from them, dance from them, turn them into theater and performance. Kids love that, and they're very good at it. Do give some creative expression to the dreams. Kitas būdas tai yra paversti sapną kūrybą, piešti kartu su jais sapną, rašyti apie sapną istorijas, galbūt kažkokį tai kūrinėlį, kažką tai daryti rankomis, kažkokį tai rankdarbį, galbūt tai paversti vaidybą. Vaikai labai mėgsta šitai ir tai paaiškina jiems daug ką. As our kids get older, they will discover, as we will also know if we're alive to our dreams as adults, as our kids get older, they will discover that dreams rehearse us for challenges and opportunities that lie ahead. And they can use their dreams to do better in school, to make better choices, and even to grow a vision of the job and the work that they will do after school. Ir augdami vaikai supranta, kad sapno situacijos tai lygi ir kažkokia repeticija prieš tikrąjį gyvenimo įvykį, ir jie gali tiesiog parepetuoti prieš kažkokį tai įvykį mokykloje, jie gali parepetuoti sapnuose rinkdamiesi profesiją ir netgi vėliau gyvenime. I did almost ridiculously well in examinations at the end of high school, which was not so hard for me because I used to dream the questions in the exams before I took the exams. It simplified my work of preparation. Jis pats labai lengvai išlaikė egzaminus mokykloje dėl to, kad susapnavo, kaip laiko egzaminą, susapnavo egzamino klausimus ir jau iš anksto išlaikė egzaminą vieną kartą ir dėl to pats egzaminas buvo lengvas. I was giving a talk at a luncheon in Bermuda, the island of Bermuda, some years ago, and I told this story, and the woman who had been the Minister of Education on that island of Bermuda got up and said,
I just want to endorse what Mr. Moss said about dreaming exam questions. I got through college exactly the same way. Ir kada jisai Merkūnuose kalbėjo tiesiog prie stalo apie tą patį, tai švietimo ministrė pasakė, sako, žinot, kad tą, ką ponas Mosas sako čia dabar, tai aš lygiai taip pat net tris egzaminus esu išlaikiusi, iš anksto atrepetavusi sapnuose. So those are the three essential things that we need to know about sharing dreams with children in our families. The first is we want to listen, because you know what? If we are the adults, we are likely to learn more from them, and they will learn from us if we listen deeply enough. Ir taigi ir dar kartą kartuoju, kad svarbiausius dalykus, ką galima pasakyti apie vaikų sapnus, tai pirmas dalykas, tai labai atidžiai įsiklausyti į juos ir išgirsti tuos sapnus, kadangi mes kaip suaugę labai daug ko galime pasimokyti iš vaikų sapnų, jeigu jų gerai klausome. Secondly, if we are the adults in the situation and a child is disturbed or upset by things in the night, we need not only to listen but to play ally and protector, clarify the situation as best we can and help them to move beyond it in a way that is authentic. Antras dalykas, kad jeigu vaikai naktį nakties metu išsigąsta sapnų, mes turime būti sąjungininkais ir gynėjais ir nuraminti juos kiek galima geriau ir kad jie jaustų paramą ir būtų ramūs. And thirdly, we want to encourage our children to give creative expression to dreams in many ways, and also to use dreams as we can do, as sources of creative guidance for every aspect of life. Ir trečia, kad panaudoti kūrybiškai sapnus, tai yra kurti kartu ir taip kaip ir mes suaugę, panaudoti sapnų kūrybinę energiją tam, kad kurtumėme savo pačių gyvenimus. One of my books is called The Secret History of Dreaming. Viena mano knygų vadinasi Slaptasis sapnuotojo gyvenimas. Sapnuotojo istorija. I'm a former history professor and I brought my knowledge as a historian together with my experience as a dreamer to write this book. Ir jo istorijos profesorius kaip tik ir buvo tas, kuris parašė tą knygą parašyti. And it looks in great detail at the sources of creative inspiration, creative breakthroughs in every area in human history. Ir tai yra istorinė knyga, tai rodo surinktos istorijos, kurias rodo, kaip sapnai pakeitė istoriją, kaip sapnai įtakojo kažkokius tai konkrečius realius gyvenimo įvykius įvairiais laikotarpiais. And it shows far beyond what we commonly understand that dreams and hypnagogic states, which are states in between sleep and waking during the night, have been the source of an amazing number of creative breakthroughs in every field, including science, music, literature, even politics and war. Ir tiesiog nuostabu, kiek yra įvykių, kuriuos inspiravo būtent sapnai. Ir tai galima pasakyti tiek apie literatūrą, muziką, istoriją, mokslą, įvairias mokslo sritis, netgi politiką ir karus. So if we do not have account relationships with our dreams and those liminal states of consciousness, those hypnagogic twilight states of consciousness, we're missing out on the creative source that has fed so much of human innovation and discovery. Ir jeigu mes tą prieblandos zoną tarp miego ir sapno, tarp miego ir būdravimą ignoruojame, mes praleidžiame, prarandame labai didelę informacijos dalį, kuri ir yra didelė labai dalis mūsų kūrybinės energijos ir kūrybos šaltinis. Aš dar norėjau paklausti tokį klausimą. Kada prasidėjo jūsų šitas užsikabinimas už sapnų informacijos naudojimo? Ar nuo to profesorius, ar nuo jūsų dar dukrų sapnų, ar galite šitą atsekti? Who has inspired you to just to come into work with the dreams? Were it your daughters or this professor of history? Well, my relationship with the dream world starts in my early childhood, as far back as I can remember. I'm an Australian. I grew up in a country which famously has an indigenous people, the Aborigines, who have a strong belief in what they call the dream time. Jo istorija santykių su sapnavimu siekia vaikystę, kadangi jis tai kilęs yra iš Australijos, o ten aborigenai, tai yra gyvenantis tenai, jie labai tiki sapnų gale ir sapnavimu.
The dream time is about something completely beyond personal psychology. Sapnavimo laikas tai kažkas, kas visiškai yra už mūsų suvokimo ribų. It is a different order of reality. Tai visiškai kitos tikrovės duris. It is a deeper reality. Ir tai žymiai gilesnė tikrovė. It is where we discover the origin of events in our world and the purpose of our lives. Ir ten, būtent ten mes atrandame savo įkvėpimo šaltinį ir kartais tai, kas pastumia, kas keičia mūsų gyvenimą. And our personal dreams can sometimes take us into this extraordinary place of wisdom. Ir kartais mūsų sapnai nuneša į tą ypatingą žinojimo vietą. So I grew up in a continent where this tradition still operates. Ir taigi jisai gimė tame žemyne, kuriame šios tradicijos dar yra gyvos, veiklios. But even more important is that I suffered a tremendous challenge as a child, which was also a blessing. Ir tai buvo kaip vaikui labai didelis iššūkis, bet kartu ir didelė palaima. I was very sick as a young boy. I was very ill. Kada buvo mažas, labai sirgo. At the age of 3 I died. I lost vital signs in hospital. Kada buvo 3 metų, buvo numiręs, tai yra nebuvo gyvybės ženklų. I came back. Tačiau sugrįžau. In those days we did not use the phrase near death experience. Ir tais laikais niekas nekalbėjo apie grįžimo po mirties tas patirtis. The doctors told my parents Robert died and then he came back. Ir tėvai pasakė, kad jisai buvo numiręs ir sugrįžo atgal. For the next 8 years, I was in sick rooms for half of my life. Sekančius 8 metus jis lankėsi ligoninėje, praleido ligoninėse beveik pusę savo laiko. I had a hard time staying in my physical body. Jam buvo ne taip lengva išlikti savo fiziniame kūne. I had pneumonia in both lungs 12 times. 12 kartų sirgo abiejų plaučių uždegimu. I died again at age 9 in a Melbourne hospital. Melbourne ligoninėje 9 metų amžyje dar kartą numirė. And this time I remembered the whole experience. Tačiau šį kartą jisai prisiminė visas tas patirtis. I found myself going to a different reality, a world within this one, it seemed, a world within this world. Jis pateko į kitą realybę, tai yra pasaulis, kuris yra šiame pasaulyje. And living a whole life with the different people who looked a bit like humans were much taller and paler and more beautiful. Ir pragyveno ištisą gyvenimą su žmonėmis, kurie buvo panašūs į mus, tačiau daug aukštesni, gražesni ir šviesesni. And I came back remembering this experience in great detail. Ir grįžo atgal prisimindamas labai detaliai visą šitą patirtį. In that period it was very difficult to talk about anything like this in the adult world. In the country in which I was growing up. Tačiau toje šalyje, kurie gyveno tokio amžiaus būnant 9 metų, buvo labai sunku apie šitas patirtis kažkuo išnekėti. The first person who could confirm and validate my experiences was an Aboriginal boy. Ir pirmasis žmogus, kuris išgirdo ir sakykime, patvirtino šitas istorijas, buvo aborigenų berniukas. And he said in a very pragmatic, non-mystical way, ir jisai labai praktiškai, nemisiškai pasakė. Oh yeah, we do that when we get sick, we go somewhere else, and when we get better, we come back. Ir jisai pasakė taip, sako, mes visi, kada mes susergame, mes einame į tą kitą pasaulį, ir vėl sugrįžtame, kada mums pasidaro geriau. So at this point, at age 9, I knew 2 things about reality. Taigi jau būdamas 9 metų, aš kelis dalykus žinojau apie šią realybę. I knew that our ordinary physical reality is not the only world that is real. Žinojau, kad tas realybė, fizinė realybė, kuri mus supa kasdien, nėra vienintelė. And I knew that there are ancestral traditions, maybe traditions shared by all our ancestors, that recognize this and value this. Ir taip pat žinojau, kad yra senolių tradicijos, kurios ne tik tai pripažino, bet ir vertino. Eventually my dreams helped me to get well. I think they helped me to survive. My imagination helped me to survive and eventually I got well. Manau, kad būtent sapnavimas ir padėjo man išgyventi, vaizduotė padėjo išgyventi ir galiausiai pasveikau. And I did various things in life. I became a university professor, I was a journalist, I wrote novels. These things are all connected to writing and speaking and using words.
Ir taip aš gyvenau toliau šiame pasaulyje, baigiau universitetą, tapau profesoriumi, žurnalistu ir rašiau romanus. And I would talk about dreams and write about dreams a little bit through all this period. Ir visą tą laikotarpį po truputį kalbėjau apie sapnus, rašiau apie sapnus po truputį. And I use dreams as a source of everyday guidance in my life. Tačiau sapnus naudojau kasdienybėje, jie vedė ir vadovavo man kasdieniam gyvenime. Then something happened which eventually turned me into a teacher of dreaming, a dream teacher, for which there's no career path in Western society. Ir po to įvyko kai kas padarė mane sapnavimo mokytoju, ir aš mokau apie sapnus, tačiau tokios karjeros vakarų bendruomenėje nėra. I moved to a farm in the country, in the United States, where I now live, because I wanted to live more quietly and live closer to nature. Aš išsikrausčiau į kaimą Amerikoje, nes norėjau būti arčiau gamtos ir gyventi ramiau. I made the decision to move to this place because of a certain bird, a hawk, a red-tailed hawk it's called in America. A hawk with a red tail? Hawk like a falcon? Vanagas. Ir iš tikrųjų tai aš tą vietą pasirinkau dėl to, dėl tam tikro paukščio, tai yra vanago, kuris gyveno tame toje vietoje. And I want to tell you the story because it shows how dreaming and synchronicity can work together to reveal a certain secret logic in life that might otherwise miss you, that you might otherwise miss. Ir noriu papasakoti istoriją, kuri parodo, kaip sapnai ir sinchroniškumas, tam tikri įvykiai, to vykstantis tuo pačiu metu, pakeičia ir gali pakeisti gyvenimo eigą. So I found this place with an old farmhouse in the country, and I'm thinking maybe I will move here, but on the other hand, I really don't know anybody in this area. Am I crazy to just decide to move from the familiar places? And I'm sitting under an old oak tree behind the house. Ažuolas, an old oak tree. Ir iš vienos pusės aš norėjau ten persikelti, iš kitos pusės aš tame rajone nieko nepažinojau ir tai buvo truputį kvaila kažkur tai kraustytis, kur nieko nepažįstu, vietovės nežinau. Ir sėdėjau už namo atsirėmęs į ažuolą. And a hawk comes circling overhead, screaming at me in a language I feel I ought to be able to understand. But I don't speak hawk at the time. Ir atskridas vanagas, kuris suko ratus virš galvos ir šaukė tą kalbą, kurią lyg ir turėčiau žinoti, suprasti, bet tuo metu aš tikrai nesupratau, ką jis man sakė. And it drops a feather between my legs, a wing, a feather from its wing, it drops a feather between my legs. Ir jisai numetė plunksną tiesiog iš savo sparno tiesiai tarp mano kojų. So I think, okay, this could be right. Taigi jis pagalvoja, tai galėtų būti teisinga. So I moved to this place. Todėl persikrausti į tą vietą. And then sometime later, in the middle of the night, I'm not asleep, I'm not awake, I'm drifting. I'm in that in-between state. Ir po to, kažkurio tai nakties metu, kada jis dar nemiegojo, bet jau ir nebūdravo, kažkur tai vidury tarp nebūdravo. I find myself lifting out of my physical body. Jis pajuto lyg pakilas iš savo fizinio kūno. This is not exotic for me, this is the way I've lived all my life. Jam tai jokia egzotika, kadangi beveik visą gyvenimą jis tai darė. And I think, oh, it's a nice night to go flying. Ir pagalvojo, kad puiki naktis paskraidyti. So I leave my body in the bed and I go out the window in my second body and I'm flying over the city. Taigi jisai paliko savo kūną, išskrido pro langą ir kitame savo kūne pradėjo skristi virš miesto. And I notice I'm not flying in disembodied form, I'm flying on the wings of a hawk. Ir pastebėjo, kad jisai ne save kūne vis tik dėl to skrenda, bet pasivertęs vanu. And this is a very exciting and happy experience. I'm enjoying the physical sensations, or the physical seeming sensations of flight, seeing things from different angles. Ir tai yra nuostabus jausmas, kadangi tas pats skrydžio jausmas, kada įvairių kampų pasukė sparnus. I feel a certain kind of invitation. I feel someone is calling me. Ir pajuto, lyg kažkas tai jį kviečia. I don't have to go, but I think, okay, let's see what this is. Jis neprivalėjo ten nuvykti, tačiau buvo smalsu, kas ten laukia. So I fly north from where I'm living towards Canada.
Taigi, per Kanadą tiesiai į šiaurę nuskrido. I'm flying over lakes and forests and rivers. Virš ežerų, upių ir miškų. It's really great, by the way. I recommend the experience of flying in dreams. Tai yra nuostabu ir tikrai rekomenduoju paskraidyti sapnuose. Most people enjoy it greatly, and I'm enjoying this greatly. Daugelis žmonių tai patinka, ir jiems taip pat labai patinka. And then, oh, there it is, there's that sense of calling again, and I come down into a cabin in the deep woods, somewhere near where the city of Montreal stands today. Ir tada jis pajuto, kad kažkas o taip vėl šaukia, ir nusileido kažkur tai netoli Montrealio. And here is an old indigenous woman. Ir ten buvo trobelė ir sena indienė moteris. And she is speaking to me in a beautiful musical language which I absolutely cannot understand. Ir jinai kalbėjo su juo kažkokia tai labai muzikalia, gražia kalba, kurios jis visiškai nesuprato. But I feel this deep affection for her, this deep sense that this is really important. Tačiau tai, ką jis jai pajuto, buvo labai svarbu ir labai gražu ir... So this very briefly is the first of a series of encounters in visions and dreams and shamanic journeys where I meet the same native woman again and again and again. And because initially I do not understand her language, I start writing down the words as I hear them phonetically. Mm-hmm. Ir tai buvo serija susitikimų sapnuose su ta indienų moterimi. Ir tai buvo tas šamaniškos kelionės pradžia. Ir kadangi nei žodžio suprasti negalėjo, taip kaip girdėjo, taip ir užsirašinėjo tuos žodžius, nors suprasmės nesuprasti. And this feels so important that eventually I find my way to native speakers of the languages of the Iroquois people. The Iroquois are a Native American people of Northeast America. Ir jam buvo taip atrodė svarbu, kad galiausiai su savo užrašais susirado žmonės, kurie mokėjo vietinių indienų irokesų tikriausiai kalbą. And this group of Indian nations includes the Mohawk Indians, who are quite well known, the Mohawk Indians. Ir tai ta grupė indienų, jie eina ir mokanai. And I'm living on land that was very close to traditional Mohawk Indian land. Ir jis gyvena šalia tos vietos, kur labai arti tradicinės Mohawk genties žemė. And they will say, these native speakers will ask me, okay, say that again, Robert, your accent is very difficult for us. It's not just you have this funny Anglo-Australian voice, but you're talking like someone from 300 years ago. You're talking like a Mohawk Indian would have spoken 300 years ago. Ir kada jis tuos užrašus skaitė jiems, jie sakė, pakartok dar kartą, tavo labai keistas yra angliškai australiškas akcentas, bet tai, kaip skamba tie garsai, tai lygiai mūsų tautos kalba, bet tokia, kokia jie šnekėjo prieš 300 metų. So I'm really on a quest now. It's like a detective assignment, it's like a deep study of linguistics and phonetics, and eventually I managed to start translating what the old Mohawk woman has been saying to me. Ir tai yra tai toksai kaip ir iššūkis didelis, kadangi tai yra ir fonetika, ir žodžių rinkimas, ir kalbos mokymasis. Tačiau jau šiandieną bando šifruoti ir gali pradėti suprasti, ką kažkada tai jam kalbėjo ta sena moteris sapnuose. And one of the things that she has been trying to teach me is this. Ir vienas iš dalykų, kurie ji bandė išmokyti, yra tai. Dreams reveal the secret wishes of the soul. Sapnai atskleidžia slaptas sielos svajonės. And the job of decent people in a decent community is to gather around dreamers and see what the soul is saying to them in their dreams and help them to serve the purposes of the soul. Ir tai, ką, kas yra svarbu, kad aplink tą sapnuotoją susirinkdavo visą bendruomenę, grupė žmonių, ir padėdavo jam suprasti, ir išklausydavo ir padėdavo suprasti, ką siela nori pasakyti. Because if we're not in touch with the soul, if we do not serve the purpose of the soul becomes disgusted and it starts withdrawing its vital energy in our lives, we become depressed, we become fatigued, we lay ourselves vulnerable to all manner of illness and misfortune. Nes jeigu neįsiklausai, jeigu sielas balso negirdi, jinai pradeda atsitraukti ir pradeda bėgti nuo tavęs ir tada pradeda pulti viskas, kas tik tai energija pasitraukia iš gyvenimo ir tada užpuola depresija, ligos įvairius.
So this ancient woman is becoming another of my teachers about dreaming, and possibly the most important of all of them. Taigi ta senolė atėjusi iš sapnų tampa mano sekančia mokytoja, kuri šiuo metu dar mokina. In her own language, she is an Arundhiwano. You don't have to say that. She's an Arundhiwano, which means a woman of power. Savo pačios kalboje jos vardas yra galios moteris. She is an Adzetzos, which means a dreamer, meaning one who dreams strong, one who dreams true, one who can dream for the benefit of others. Tai yra sapnuotoja. Ji yra sapnuotoja, tai yra ta, kuri gali, supranta, kas yra sapnai, kuri gali sapnuoti už kitus, kuri gali sapnuoti kitų žmonių sapnus. In the Mohawk language, the word for dreamer also means shaman, healer and even doctor. Ir toje kalboje žodis sapnuotojas, tai yra taip pat ir healeris, mokytojas ir daktaras, gydytojas. And she is also the mother of the wolf clan of the Mohawk nation. Ir jinai taip pat yra tos vilkų klano motina. So our relationship goes on. Taigi, mūsų santykiai vis dar tęsiasi. But I want to finish the story about the hawk, about the bird that encouraged me to live on that land. Tačiau noriu baigti pasakojimą apie vanagą, tai yra apie tą paukštį, kuris paskatino mane apsigyventi toje žemėje. Eventually, dreams and visions led me to leave the farm and come back into a more urban environment to teach people about these things. Laikui bėgant, sapnai ir tai, kas ateidavo sapnuose, privertė mane palikti tą kaimo vietovę ir vėl grįžti atgal pas žmonės tam, kad mokyčiau tai, atskleisčiau tai, ką išmokau. And I sold the farm to a woman professor who loved books and horses. Taigi pardaviau savo tą ūkį moteriai, profesoriai, kuriai patiko arkliai ir knygos. And who loved the oak tree behind the house. Ir jai nepaprastai patiko ąžuolas esantis už namo. So I've sold the house, it's empty, we're ready to leave, we've checked it 3 times, but I have to go back inside the house 1 more time. Taigi jau tas namas buvo parduotas. Jisai buvo visiškai tuščias, tačiau jam reikėjo dar kartą grįžti atgal tą namą. And in a family room we had added to the original farmhouse, I hear a funny noise inside the fireplace, a funny rustling noise inside the fireplace. Ir kambaryje, gyvenamame kambaryje, židinyje išgirdo kažkokį tai labai įdomų keistą garsą. So I go and I remove the screen in front of the fireplace. Taigi jisai priejo ir paėmė groteles nuo židinio, nustumė uždangą. And inside the fireplace I find a very young hawk. Fireplace? Inside the fireplace. Yeah. Ir pačiame židinyje gulėjo mažas vanagiukas. The same kind of hawk as the one that dropped the feather. Tai tos pačios rūšies vanago jauniklis, kuris numetė plunksną. But a very young one. Tačiau labai mažiai. It has somehow come down the chimney since I last checked the house. Nuo paskutinio patikrinimo namo jisai kažkokiu tai būdu įkrito per kaminą. So my last action on this land that I bought because of the hawk. Taigi paskutinis mano veiksmas toje žemėje, kurią pirkau dėka vanago. Where I traveled on the wings of the hawk. Ir kurie aš keliavau vanago sparnais. Is to carry this young hawk outside next to my heart. Aš tai mažą vanagėlį išsinešiu netoli savo širdies. And when I release it, it flies straight into the branches of the oak tree where I met the first hawk. Ir kai tik tai aš jį paleidau, jisai iš karto pakilo į viršų ir į to ąžuolo, prie kurio pirmąjį vanagą sutikau, ir nutupė į šakas. So you see, when we talk about teachers, birds, animals, wind, water, sun, moon, natural forces, these are all our teachers too. The land is speaking to us. Everything is speaking to us if we will pay attention. The hawk is one of my teachers. Taigi, jeigu mes kalbame apie mokytojus, viskas yra mokytojai. Gamtos, jėgos, mėnulis, saulės, miškas, gyvūnai, visi gali būti mokytojais. Ir šiuo metu aš kalbu apie vanagą, kaip apie savo mokytojų. And our ancestors will be our teachers if we are fortunate enough to move beyond the bad things in our family histories and the histories of our countries to communication with the wise ancestors who can still remind us where we come from and of important and enduring things.
Ir taip pat mūsų senoliai, mūsų protėviai gali mus labai daug išmokyti, jeigu mes sugebame atsiriboti nuo viso to, kas įvyko negero ir blogo per tuos daugelį metų mūsų istorijoje, nes jie būtent atsimena, dėl ko mes čia atėjome ir koks mūsų tikslas čia atėjome. The first time I came to Lithuania to teach in 2004, kai pirmą kartą atvažiavau į Lietuvą mokyti 2004 metais, I led a group of 40 Lithuanians at Nida in a 3-day residential retreat. Vedžiau mokymus trukusius 3 dienas Nidoje, 40 dalyvių. And we used shamanic drumming to make a group journey for helpful communication with the ancestors. Ir darė grupinę tokią, žodžiu, užsiėmimas su būgnu, ir kurio tikslas buvo gydyti senolius, mūsų protėvius. The doorway we chose for this journey is well loved in Lithuania. It was an oak tree. Ir vartai, per kuriuos pasiekė tos protėvius, tai buvo tai, kas yra mylima Lietuvoje, tai buvo ąžuolas. So we went on a conscious dream journey together, just as my 4-year-old daughter did, going through the gate of the sun and the gate of the tree. Taigi, sąmoningai mes sapnavime, mes pasirinkome vartus tokius pat, kaip ir mano 4 metų dukra, kuri praeidavo pro medžių vartus, pro saulės vartus, į tą pasaulį. And we shared some wonderful experiences. Ir turėjome ir pasidaliname labai nuostabiomis patirtimis. I met an ancient Žinė, a priestess of Žemina, the earth goddess of Lithuania, in this journey. She insisted in speaking to me in old Lithuanian. She showed me symbols and rituals from old Lithuania, which I began to research with the help of the Lithuanians in the group. But there are still mysterious things that I have to research further. So I guess I found the Lithuanian counterpart to that old Native American woman I met 25 years ago. Ir tuo metu, kada praėjome pražalo vartus, sutikau žinę moterį, kurie buvo vardu Žemyna, tarnavo dėviai Žemynai, ir jinai kalbėjo senovišką lietuvių kalbą su juo, ir jisai dabar turi lygiai taip pat, kaip ir Amerikoje ta indienė mokytoja, dabar mokytoja Lietuvoje, ir turi labai daug tyrinėti, kad suprasti, ką jis šnekina, nes parodė kai kuriuos ritualus, kai kuriuos dalykus. So I guess my adventures in Lithuania are not over yet. Taigi, mano, kad Lietuvoje dar nuotykiai nesibaigė. Ačiū. Ačiū. Ačiū.